atakuojantysis gynėjas, na, jis kombo tipo yra antrosios linijos žaidėjas. Puikiai Margiris Normantas skaito varžovų veiksmus. Ir Margiris Normantas kyla į orą būdokią. Minutė 5 prabėgo antrojo kėlinio pradžioje. Liackas ir jį sustabdo be pražangos. Vailį, spūdingas gynybinis epizodas. Ir čia 5-4 atakavo klaipėdiečiai ir surado. Triuškinami pralaimėjimai milžiniškų skirtumo ir galbūt per smegenis trenkia. Lietuvoje jam apšilti nereikėjo, žaidė ir Nevėžyje, ir Lietkabelyje, o čia jau dėjimas iš viršaus, Matas Jogėla. O čia mums akcentuojamas Matas Jogėla ir jo skrydis oro linijos. Mato, paliktas už nugaros Šaulys, tarsi ir turėjo čia Dželetovičius. 3 sekundės lieka, reikia galvoti apie metimą, Paliukėno metimas netaiklus, nusiima kamuolį Žagaras ir turi galimybę Nevėžis opti, bet išplėšti pratesimą arba pergalę. Žagaras meta ir taikliai atakuoja, pataiko. Dar kartą Žagaras štai čia. Ir taip, čia 3 taškis. Be jokių abejonių, čia ne 2 taškis metimas. Ir plus. Žiūrė. Ir čia į greitą polimą jau metasi Vilniaus Rytos. Markusas Fosteris. Įspūdinga Markuso Fosterio skrydį jau pirmajame rungtynių kelinuke. Amerikietis demonstruoja savo atletinius duomenys ir tuo pačiu didelį